Sveiki visi, su jumis man Kimba. Šiandien esu Klaipėdoje ir čia plaukiam su Edvinu į Kuršių marias gaudyti starkių. Gaudysim klasikinėmis sistemomis, džigu su pavadėliu. Na ir žiūrėsim, tikimės pagaut gražių starkių. Ieškant žuvies echoloto pagalba, niekada nereik praleist tokių vietų kaip dabar. Įvairūs kauburiukai, kalneliai, dobutės, tai gali būti starkio maitinimosi vieta. Na ir tai tiesiog geros vietos, kurių nereik praleisti. Nu va, guma iš AliExpreso eis dabar į Kuršių marias. Sistema labai paprasta, kaip paternosteris, tik vietoj svarelio dedama guma su galvakabliu. Na ir vėliau pavadėlis ilgas ir kabliukas su kažkokiu slieku ar su tiesiog guma. Kol kas besimaitinančio žuvies nerandom, plaukiam ieškot jos. Žvejų, aišku, belenkie, bet ką padarysi, kiaulės nugara yra kiaulės nugara. Na ką, pirmas nedidelis starkiukas. Kyla lengvai. Tai 21 gramas galvakablis. Srovės nėra, bet va, pirmas starkis yra. Valio! Edvinas irgi. Kažkieno gumą ištraukiau. Not bad. Tink. AliExpress. Kiaulės nugarai pilna visokių šiukšlių ir inkaras užstrigo. Dabar bandom. Dabar į krantą žiūrėsim, už ko užsikabino inkaras, bet tenais tikrai kažkas įdomaus. Galiu paleisti, nes jis slysta po biškį. O, pirštukai. Ilgam, jeigu toks svoris, bendrom pastangom išėjo ištraukti inkarą. Jis buvo užsikabinęs už seno didelio laivo grandinės. Ir jos tiesiog pakelt nėjo, todėl teko atkabinti ją. Na, dabar žvejojam toliau. Dar vienas nedidelis starkiokas, bet jau labai mažiukas. Dabar nesu matyti pradėsiu. Slieko. Turiu. Va, guma, 35 gramai galva ir marių srovė. Vėl taip net nežiūrėjau galiuką. Na. Va, guma. Ir va, starkiukas. Nu, mazgiau. Lysk čia. Oi. Šerys. Gali būti šerys. Eina bent jau. Arba mažas, mažas starkiokas. O. Karsten lūrės. Supainėjo man viską. Pirmas metimas antrą dieną. Antras prasukimas. Kas mažo. Gražiai atkabinam ir leidžiam jiem aukti toliau.
valgo Sexy Shadow, skaniai. A, pagaliau turėjau. Nu, a, yra. Nufilmavau kliovą. Na va, pagaliau ir man, antra diena. Ir pirma žuvis kyla link valties. Ant slieko. Nu, šok čia. Op. Du kart trinktelėjo ir užsėdo. Va, tokia spalva gumos. Bet realiai, va, tom starkis ir žavi, kad gali kirstelt, nepataikyt vėl. Ir tai va, kol neužsėda. Labai gražus smūgis. Jeigu jų matysis, tai aš prizūminsiu. Nes labai smarkiai kalia. Vo, jisai. Tikri marių vilkiukai. Bet visi kaip sukarpyti. Žuvis aktyvi pagal viską. Nors žuvies nėra. O tas įdomu. Pakvies mums, prosmėlė. Pravedimas starkių gaudymui yra, na, vienas iš pagrindinių, tiesiog greitas valo surinkimas, o stilius tai vadinasi džigavimas, žvejyba palei pat dugną, ir kas starkį labai išprovokuoja, tai dunksėjimas į dugną, kai svarelis tiesiog tuksi į smėlį ir tai labai išprovokuoja starkį. Na, pravedimas tai atrodo, va, tiesiog tai va. Pakeliam masalą nuo dugno, jis vėl atsitrenkia, vėl pakeliam. Ir ant to momento, kai guminukas leidžias link dugno, dažniausiai ir įvyksta kibimai. Tiesiog nedidelis toks trinktelėjimas, prispaudimas. To momentu reikia pakirst. Na ir toksai būdas žvejybai taikomas visom plėšriom žuvim beveik. Lydekai, ešeriui. Edvinas rodo klasę. Ui, čia legalas? Sveikinam. Nedidelis. Starkiokas. Stojam tokioj vietoj, kur yra labai didelis šlaitas ir kai vanduo šiltas. Šitas seko, ateina maitinti stintelę. Nu, paskui stintelę ateina ir ešeriai, ir starkiukai. Dažniausiai, vat, ant šlaitelio būna stukai, ta prasme kipimai. Nes ten žuvis stovi ir maitinas. Džigaujant labai jaučias, kur yra sekliau, kur giliau. Kai guminukas krenta tiesiog ilgiau, tai reiškia dobutė kažkokia. Va, įeina. Šlaitelis jau. Ilgesnės pauzės gaunasi. Jis galvoja. Kaip siemkas. Rubuilis. Ohoho. Jis mano, kad jis tinta. O, turiu. Ar neturiu? Kažkas neaišku. Nežinau, marodas atsepas. Špingalietas. Mažasis. Nu, šauk.
spragtelas. Gerai, ačiū. Prisiminimai, kai nuliukai. Nulį. Policija tikrina žvejus. Labai gerai daro. Su labai gražiu smūgiu atėjo nedidelis starkiukas. O, nu pats atsikabino, nedidelis. O, vėl. O, turiu, užsėdo tiesiog. Ne, kyla lengvai. Mažukas. Už. Kažką kabinau už šono. Su kibimu vos ne. Turiu. Jo. Vėl ant slieko. Piktas. Nu, atsik. A, ir mano tioga be uodegos. O. Va, ko maitinasi kiaulės nugaras starkiai ir ešeriai. Nedidelės tintelės, pagrindinis jų maistas. Na ir reikėtų atkreipti tai dėmesį, naudojant guminukus, žiūrėti į spalvas, na ir gaudyti starkius. Irgi rybinis. Visi gero. Šitien kelintas. Gal šimtinis, ne? Aušinimo procedūros. Labai kaista aliuminis, kepina kojas. Ne, čia starkis man skalpoja. Ne inkaras. O? Panašu, kad dimamas starkiokas man pagaliau užkibo. Yeah! Ir panašu, kad rekordas bus kokie kiam 8 comai. O jisai, kiaulės nugaros starkiukas. Kiam atrūkas pulva. Štai tokia kupina žuvies buvo 2 dienų žvejyba. Šiandien ją baigiame, visiems rekomenduoju plaukti su šiuo laivuku. Nes Edvinas tikrai žino vietas, kur tie starkiai stovi, kada maitinasi, na ir kokias taktikas naudoti jų žvejybai. Plačiau apie tai ir daugiau informacijos galite sužinoti susisiekę su Edvinu, nuorodą video aprašyme. Jeigu patiko, statykit laikus, komentuokit, prenumeruokit. Na ir sakau, iki greito!